Galima drąsiai teikti, kad jaunutė plaukikė Dovilė Mikoliūnaitė seka olimpinės čempionės Rūtos Meilutytės pėdomis. Jau dabar 16-metį plaukikė įžadama šviesi ir pergalėmis pažymėta ateitis. Praeitais metais jinai jau tapo Lietuvos plaukimo sporto meistrė ir tapo Lietuvos plaukimo suaugusių čempionė vasarą Lietuvos čempionate 2012 metais. Nebuvo tik, aišku, pagrindinės konkurentės Rūtos Meilutytės, tai būtent ant 50 krūtinė jos dabar rezultatas ir yra Lietuvoje antras po Rūtos. Na, gaila, aišku, kad 50 neolimpinė rungtis. Dovilė plaukėjo 7 metus. Treniruotis ėmė iškart, kai tik buvo atidarytas Ignalinos baseinas ir grupės rinkti pradėjo treneris Eugenijus Rakitinas. Bandžiu visokių sporto šakų, bet plaukimas patiko labiausiai. Mergina be baseino jau nebeįsivaizduoja savo kasdienybės, plaukioja 2 kartus per dieną ir treneriui padedant derina mokslus bei įtemptas treniruotes. Kol kas didžioji dalis pasiekimų plaukiant 50 metrų krūtine. Mergina stengiasi siekti aukštų rezultatų ir 100 metrų plaukime. Bandysiu link 100. Pasistengsiu, jeigu taip šiais. Ir Dovilė galėtų pretenduoti jau netgi beveik į Londoną, galėjo jau važiuoti su tokiu rezultatu. Bet aišku, reikia 100 plaukti ir 100 dar truputį trūkstam. Buvo jin 102 Lietuvoje šiemet, pralošė tik tai Urtijai Kazakevičiūtei, kuri buvo irgi turi gana aukštų pasiekimų. Pasak Dovilės, konkurencija tarp moterų plaukikių nėra tokia didelė, kaip konkurencija tarp vyrų, tačiau įtampos kiekis visur vienodas. Nu, pasirengimas labiausiai ir šiaip... Ta pati įtampa labiausiai prieš varžybą. Dovilė turi gana užsispyrusį charakterį iš tikrųjų. Truputį gal, nežinau, taip atkakliai nusiekia savo tikslų. Iš tikrųjų, nu, trūksta iš jo tokios, gal iš jos tokios drąsos ir, nu, kaip sporte reikia gal naglumo tokio, nežinau, kai kiti žinot, sportininkai jau siekia ir jie nebijo su konkurentais ten kažką pakalbėti taip drąsiau, tai jin truputį per kukli tuo atžvilgiu. Tai nežinau, kuklumas čia ar gera savybė, ar nelabai, bet manau, kad čia jai tas truputį kenkia kuklumas. Nuo šio sezono plaukikė perėjo į suaugusiųjų grupę ir dabar jau tenka konkuruoti su gerokai vyresnėmis plaukikėmis. Tačiau tai netrukdo siekti naujų tikslų ir laiptelis po laiptelio kopti lik artėjančios olimpiados. Stengsimės kovoti dabar su suaugusiom. Tikslas būti pirmiem tarp suaugusių, aišku, neskaitant Rūtos, kuri Anglijoje vis tiek, nu, ar taip nedalyvauja Lietuvos čempionatuose, nes jie jau čia per žemas lygis. Tai toks ir tikslas, būti pirmiem Lietuvoje ne tik 50 krūtinė, bet ir 100, ir galbūt ateity ir 200, ir patekti Lietuvos suaugusių rinktinę ir atstovauti Europos jau ar pasaulio suaugusių čempionatuose. Nu ir siek to 4 metų tikslo, kaip žinom, Rio de Janeiro olimpiados, nu, vis tiek tas tikslas mums, nu, svarbus ir